mes kaip ir žadėjom, kad daugiausiai dirbantis žaidėjas namuose, kai buvo tik karantino izoliacijos, gal dar jie yra aišku, bet dabar jau mes galim stadioną dirbinimuotis, kad žaidėjas, kuris daugiausiai dirbs ir geriausiai prie seksis, bus apdovanotas. Ir šiandien tą dieną, kada mes norim apdovanot, žaidėjas, kuris turėjo žaviravimo lenktynės, norėčiau, kad jie pradėtų žingsnį į priekį ir pasakytų, kiek jisai žandiravo. 982. Tai šiandien? Paulius Kovaleckas pats įteiks jam prizą. Ranką pastovą. Noriu visi pasakyti, kad čia dar nevestas, tai ką galima dar pasakyti. Kaip paskutinę minutę, pat minutę, bandyti 15 minučių, dar žiniruoja kamuolį, dar ruošiasi ir dar daugiau dirba. Paplonk, stipriai visi. Kiekvienas grįžtas čia, prie kėlinio. Dar norėčiau, labai šiandien pamiršyti, kad mačiau paimdo laiko. Galiu pasakyti, tikrai matau, kad namuose irgi dirba. Matau, norit stipriai tave tikrai pasigyti ir gali uvėjasi, tai labai stipriai. Nenuleiskit rankų, daug dirbkit namuose. Namuose dirbdami gali labai daug nustebinti patį save. Jei daug darbo dėsit Kovaleckai namuose, tai šiandien atėjai treniruotę, bus daug daug stipresnis. Supratot? Taigi, aš dar norėsiu, kad kitas lėksnės norės dar jį pakalbinti šiek tiek. Visiems kitiems treniruotė pirmanį, ketvirtą. Pirmanį, ketvirtą! Tu, kas du dvynis, tai dar važiuosi sekmanį turnyrą. Pranešiu viską į grupę. Viskas ir pat. Čia. Tiek.